Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, esame sostinėje Ryto arenoje, Jeep arenoje. Dabar taip, vadinasi, šis pastatas netrukus prasidės BC FLKL pirmenybių penktojo turo mačas. Aikštės šeimininkai, sostinės Ryto krepšininkai, pergalių kelyje sieks penktojo laimėjimo iš eilės šiame sezone. Ir su Kristininu, ne, renkasi Martyną Varną. Šis meto taikliai iš kairio atakos krašto, paruošta ataka iš... Varnas. Puikiai, puikiai, Fridriksonas kerta į baudas aikštelę. Kalbina Surbutis. Fridriksonui reikia pagalbos, Surbutis tą pagalbą suteikia iš toli. Savo tritaškį Fridriksonas. Oliai upas, uau, Martynas Varna. Pusę karto, o tai yra geriausias rezultatas komandoje. Uleckas. Tai išėlutė, ačiū tritaškis ir jau dviženklis pranašumas. Surbutis. Stankevičius su įkirtimu ir dar su bonusu. Demonstruojantis Islandas. Antrą kartą taiklį metą iš toli. Gustys dar spėja pataikyti ir deda tašką pirmajame. Dvigubinta gynyba. Rizikingas ir netikslus numetimas. Fridriksonas žaibiškai kontratakuoja. Alvaras Fridriksonas. Savo lentą. Tai yra sveikintinas reiškinys Urbutis. Furmanavičius laisvas. Ir dar kartą taiklį. Justas Furmanavičius. Jacksonas, Girdžiūnas visiškai laisvas, Justo Furmanavičiaus, labai gili pagalba debiutas. Furmanavičius labai kietai žmogų, greičiu pranosta dabar. Danusevičius, tęsiantis tėvo tradicijas, Van Vlitas, iškus, rėžiasi į Kitsingą, Uleckas, Kairevičius. Ties klaidos riba Kitsingas, Andrew Gaudlokas. Pataikas. Turbūtis palydė dabar Jacksoną po krepšiu. Lukas Uleckas. Puikiai, Lukas Uleckas. Turbūtis kaip lengvai. Uau, Arminas Turbūtis. Jacksonas visiškai laisvas. Uleckas. Ir Jacksonas, prakstamoja jėga. Kristininas, iškrapštytas kamuolys iš rankų. Jacksonas, kaip žaibas iki galo su pražanga, startinis greitį. Furmanavičius irgi laisvas. Labai kietai Justas Furmanavičius su bonusu navapti ir po ryto pranašumas. Kamuolys prarastas, Martynas Varnas iš viršaus. Vilniečius, o čia Dovis Bičkauskis skaito Martyno Varno sumanimą. Lukas Uleckas. Na, Stankevičius dar išspėjo atkovot kamuolį ir tris kartus suklydo Justas Furmanavičius. Turės turnyro. Pirmasis etapas, paukštė po lentą. Na, pagaliau Jonas paukštė pataiko ir atsidaro. Nebijotinai, nebijotinai šis mačas davė patirties Jonui paukštė. Tebūnie ne viskas pavyko, tebūnie buvo savo komandos polime. Tai nebus laimėta didžiausių skirtumų, bet tai bus rezultatyviausios komandos rungtynės šiame sezone. 107 pelnyti taškai varžovų krepšiai.